Labai labai seniai, kaimelėje ant jūros kranto, iš trijų pusių apsuptame aukštų kalnų, gyveno senukas Jungunas. Kaimynai jį mylėjo, nes buvo linksmas, sumanus ir darbštus. Jungunas paprastai ne valandėlės be darbo nesėdėdavo. Žmonių tame kaimelėje buvo nedaug, ne kiekvienas norėjo gyventi tarp sunkiai praeinamų kalnų. Kai užeidavo rudens lietus, o po to žiema, valstiečiai visai negalėdavo iš kaimo išsigauti, kad parduotų savo grūdus ir nusipirktų reikalingų prekių. Kartą 90-metis Jungunas sušaukė kaimynus ir tarė: jau daug metų kalnai užstoja mums kelią į platų į pasaulį. Reikia ką nors sugalvoti. Vyriausias senuko sūnus atsakė: ką mes galime jiems padaryti? Nebent tik tai keltis iš čia. Ne, ne tai kalbi, paprieštaravo Jungunas. Jei kalnai trukdo geriau gyventi, mes turime juos iš čia pašalinti. Valstiečiai susižvalgė: ką šneka Jungunas? Matyt, labai ilgai gyvendami žmonės nepasidaro protingesni. Vienas iš kaimynų pasakė Jungunui: kaipgi pašalinsi tokius aukštus kalnus, kurių viršūnės visada debesų apklėstos? Aš jums papasakosiu vieną nutikimą, pasakė Jungunas. Gal tada jūs būsite ryštingesni? Ėjo kartą žmogus keliu ir pamatė senutę, kuri ziūlino į akmenį geležinę lazdą. Jis paklausė, kodėl jį taip daranti. Senutė atsakė, norinti iš geležinės lazdos pasidaryti adatą siuvimui. Žmogus nusijuokė: argi iš tokios storos lazdos galima padaryti adatą? Galima, atsakė senutė, tik reikia kantriai zūlinti. Ir žmogus suprato, kad jos žodžiai teisingi. Valstiečiai paklausė Jungūno, suvokė, kad laikas, atkaklumas ir darbštumas gali ką tik nori įveikti. Ir nusprendė jie nukasti aukštus kalnus ir suversti jūrą. Gandas apie tai, kad Jungunas su kaimynais ėmė lyginti kalnus, pasiekė ir vieną senuką, gyvenusi kalnuose. Dėl proto ir mokslingumo žmonės buvo praminę jį senuku išminčiumi. Čia kažkas ne taip, pagalvojo tas senukas. Pasaulį nerasi tokio paiko žmogaus, kuris imtų perkasinėti kalnus. Jis nusileido į kaimelį ir, pamatęs žmonės kasančius kalną, pasakė Jungunui: tu juk jau senasi ir jėgų nebe kiek turi. Tu nepajėgsi pajudinti nuo kalno net kelių akmenėlių. Kai pašalinsi kalnus? Jungunas po tokių žodžių tik nusišypsojo ir sako: pažiūrėk, kiek mūsų žmonių. Jei kasdien kasime, tai akmenų ant kalno vis mažės, o nedaugės. Ar netiesa? Tas tai tiesa, sutiko išminčius. Bet tu juk senas. Ir kad ir kai besistengtum, nespėsi kalnų nukasti. Aš senas, tas teisybė. Bet kai išeisiu iš šio pasaulio ir kai išmirs mano kaimynai, liks vaikai. O kai vaikai susilauks savo vaikų, mūsų vaikaičių, vaikaičiai turės savo vaikų, o šie vėlgi turės sūnų ir vaikaičių, taip ir tęsis karta po kartos. Ir galiausiai žmonės nukas šios kalnus, kurie trukdo geriau gyventi. Senasis Jungunas buvo teisus. Praslinko daug metų ir ten, kur kadaise kupsojo aukšti kalnai, atsirado erdvi lyguma. Visur joje dabar driekėsi trašus valstiečių laukai, tarp kurių lyg strėlės tiesėsi keliai į platųjį pasaulį.